Tai šiandien pasikviečiau Aliansium vieną iš ambasadorių, tai Nijolę Kazlauskinę, ir noriu jai užduoti keletą klausimų. Labas dar kartą. Sveikas, Ainarai, sveiki visi, kurie stebės šį mūsų įrašą. Ar pasiruošus prieiti prie mūsų klausimų? Klausimai visada yra malonu, tai yra savotiškas išbandymas, iššūkis, bet jie mane visada džiugina. Super. Tai aš tavęs noriu pasiklausinėti apie savijautą ir apie konferenciją, kuri vyks 27 dieną. Ar ketini dalyvauti šioje konferencijoje? 27 spalio Kaune konferencija, kuri yra apie šiuolaikinius mokymosi būdus. Taip, Šiuolaikinių teisingai. mokymosi būdų aš niekada nepraleisiu, nes aš esu iš tų žmonių, kuriems yra įdomu vystymasis, labai yra įdomu savijugda, labai yra įdomu pokyčiai iš viso edukacinėse sistemose. Todėl šito renginio aš jokiais būdais nepraleisiu. Tai pasakyk savo pavyzdį, kodėl tau svarbu yra mokymasis, būtent šiuolaikinis tas mokymasis, ką jis tau duoda. Nes nu, Man jis mes duoda. mokėmės mokykloje, mes mokėmės universitete, gal jau reikėtų pailsėti ir taip daug žinom visko. Iš tikrųjų, pailsėsime kažkur kitur, o pailsėti reikia turbūt, mano manimu, nuo tų žmonių, kurie kritikuoja viską pasaulyje ir viską žiūri su kritika ir neadekvačiai. Aš iš tų žmonių, kuri yra pasirinkusi mokytis, edukuotis kiekvieną dieną esant tam tikroms galimybėms. O tokia konferencija, kurioje dalyvauja vieni iš žinomiausių lektorių šiuolaikinėse mokymosi sistemose, kaip Eugenijus Černyš ir Vadimas Zizas, man yra, sakykime, nauja ir todėl aš noriu sudalyvauti. Ką aš ten išgirsiu, to aš negaliu išgirsti sėdėdama namuose. Būdama konferencijoje aš gausiu tiesioginę informaciją iš pirmų lūpų. Ir niekas man jos neperpasakos ir neperteiks taip, kaip gali perduoti būtent tie lektoriai, kurie prieš akis, kurie konkrečiai stovi scenoje. O išgirsti tą informaciją, bet išgirsti tą informaciją tu gali ir vaizdo įrašo pagalba. O kodėl vyksti vis dėlto gyvai renginį? Gyvas renginys. Tai yra tie žmonės, kuriuos aš jau pažįstu ir tie žmonės, kurių aš dar nepažįstu. Pažintis ir buvimas šalia tų žmonių, kurie dalinasi savo patirtimis, yra be galo svarbu, nes tu tikrai išgirsi tai, kas yra tau labiausiai reikalinga ir naudinga tuo metu. Nes tu pajausi tų žmonių energetiką, tu pajausi tų žmonių emocijas, tu galėsi dar kartą perfrazuoti savo klausimą, jeigu kažko nesuprasi. Naujos pažintys mane visada kelia į kitą lygį. Man to labai labai trūksta ir aš pati visada stengiuosi dalyvauti tokiose konferencijose. Aha, taip, Nijolė, žinau, kad tu pati esi mokytoja. Tai vat man labai įdomu paklausti, ar tu ruošiesi tokiam konferencijom, ar tu konspektuoji klausimus, kuriuos užduosi, ar būna kažkoks pasiruošimas prieš tai. Iš patirties klausimai eina iš širdies. Jeigu aš pasiruošiu klausimą, o, sakykime, konferencijos metu bus rutuliuojama mintis, kuri netitiks mano klausimo, tai tas mano klausimas bus kaip ir tuščias. Vadinasi, aš turiu labai įdėmiai konferencijai klausyti, kad galėčiau būtent pateikti tokį klausimą, kuris yra man aktualus, išgirstas iš to, ką pasakė lektorius. Pasiruošimai man yra nereikalingi. Bet patariu žmonėms, vykstantiems į konferenciją ir turintiems savo asmeninių kažkokių situacijų, tikslų nepasiektų, bet tuos tikslus nori pasiekti, susiformuluoti iš anksto klausimus. Su patirtimi ateina tie klausimai iš vidaus, o kai tu dar neturi patirties, tai rekomenduoju klausimus ir iš anksto užsirašyti, kad pateikti lektoriui. Jo, turėti tušinuką, turėti klausimus užrašytus, kad žinotų, ką paklausti, kur susifokusuoti. Ačiū, Nijolė. Dar tada norėčiau paprašyti, kodėl tu rekomenduoji atvykti kitiems į tokią konferenciją? Nuo Į tokią savęs pasakyti. konferenciją, kodėl atvykti kitiems? Toje konferencijoje aš gaudavau ir gaunu, nes dalyvauju dažnai, labai daug naudos sau,
Nes kai tu ieškai atsakymų į klausimus, kai tu nori priimti kažkokį sprendimą ir galbūt nori padėti kitiems aplinkiniams rasti atsakymus į savo klausimus, visada iš vidaus kyla toks klausimas, o ką aš turiu padaryti, kad. Vadinasi, aš turiu išmokti klausti, aš turiu išmokti teisingai pateikti klausimą. Bet ne dėl to aš ten būnu. Aš ten būnu ir dėl to, kad būna labai daug prizų ir surprizų. Įvairiausios loterijos. Tai tikrai labai labai džiugu ir prisimenu konferenciją, kada tiesiog tu turi biletą ant rankos ir atsitiktiniu būdu skelbiami numeriukai. Ir žiūri, wow, tavo numeris. Vieną kartą Eugenijus Čirnu iš knyga. Kitą kartą. Tą pačią dieną, toje pačioje konferencijoje, buvo verslo klubo 4 pamokos. Iš viso buvau sužavėta. Tiesiog dovanų lietus lyja konferencijų metu. Ir esu sėdėjusi šalia savo draugės, kuri irgi sėdama šalia manęs, tuo pačiu metu yra laimėjusi irgi verslo klubo 4 pamokas. Nors iš viso nieko dar nežinojo apie Evgenijų Černą, iš nieko nežinojo apie tą savijugdą. Ir jai tai buvo tikrai didžiulis surprizas. Bet to yra buvę taip, kad aš laimėjau ir 2 knygą Eugenijaus Čirnų, iš kadangi aš vieną buvau laimėjusi, tai salėje sėdinčiam žmogui, kuris pirmas pakėlė ranką, aš ją padovanojau, būtent tuo pačiu metu. Tai va, prizai, surprizai, tikrai, tikrai, čia tikrai istorija, tikras momentas. Tavo labai sėkminga ranka tikriausiai, šitiek prizų laimėjai, tai dabar žmonės, kai pamatys tave, tai norės prie tavęs atsisės, nes sakai, šalia esantys laimėjo ir tu laimėjai. Sėkmingas žmogus yra tas, kuris priima sprendimus ir nusprendžia veikti, veikti ir dar kartą veikti. Mano tas kredo yra, kaip sakau, darau su darančiais, einu su einančiais, kuriu su kuriančiais, todėl kabinkitės prie sėkmės. Jo, labai, labai gerai paminėjai, kad net ir šią konferenciją bus pralošta labai daug prizų, nepaminėsiu kokių prizų, bet bus ir mokymai, ir knygos praloštos, tai turi žmonės galimybę ir dabar, kurie ilgai galvojo apie mokymus, bet tiesiog neįsigijo dėl finansinių priežasčių, atvykti į konferenciją ir pamėginti savo sėkmę, galbūt išloš, galbūt laimės. Nijolė, dar tada paskutinis tau klausimas, o kokiems žmonėms rekomenduoji atvykti? Kokiems, nuo savęs pasakyti. Kokiems žmonėms rekomenduoju atvykti? Nežiūrint į amžiaus cenzą, nežiūrint ar tavo 18, ar tau ten virš 70, atvyk, sužinok, jeigu tau yra įdomi savijugda, jeigu tu nerandi atsakymų į savo asmeninius klausimus, jeigu tu nesutari su aplinkiniais, sakykime, tavo santykiai yra pašlyje, jeigu tu emociškai nesi patvarus, jeigu tu nori pasiekti savo versle didesnių rezultatų. Jeigu tu nori iš viso pradėti mokytis ir suprasti, kokia prasme mokytis yra šiuolaikinėme pasaulyje, juk šiuolaikinėme pasaulyje mes mokomės truputį kitaip, negu aš dirbdavo mokykloje, mokėjau vaikus tiesiog iš vadovėlių. O dabar tos šiuolaikinės technologijos mums leidžia mokytis plačiau, gauti daugiau informacijos ir greitesnių būdų. Kiekvieną kartą mes visi internetinėse konferencijose galime gauti informaciją. Tiesiog mokytis niekada nevėlu ir atvykite tie, kurie esate žingeidūs, kurie norite prizų ir prizų, tie, kurie norite pažinčių, tie, kurie norite tiesiog geros draugystės, geros energijos, tie, kurie norite susitikti su tais, kurie yra jau jūsų bendraminčiai. Tiesiog dalyvaukite, jūs tik laimėsite nuo to. Ačiū, Nijolė, tai tikrai dar noriu pastebėjimą pasakyti, kad iš mano pusės, kad aš labai žaviuosi, kad va, tu moteris, kuri tikrai turi daug patirties, turi daug žinių, bet vis tiek nuolatos ieškai naujų žinių, nuolatos dalyvauju įvairiose mūsų konferencijose, Alliansium konferencijose ir niekada nesustoji. Tai tikrai motyvuoja ir kitus žmonės žiūrėti tavo pavyzdį, kad, nu, kad ir kiek daug žmogų žino, bet jis vis tiek ieško naujų žinių, nes nu visko pasaulyje žinoti neįmanom. Tai jo, čia tikrai jokių stop. Ir aš dar, atsiprašau, Vainarai, dar noriu sudalyvauti vien dėl to, kad ten bus vadimas Zizas. Aš adekvatus, neadekvatus knygos autorius. Pažiūrėsim, koks jis yra adekvatus ir koks jis yra neadekvatus. Tai bus įdomi patirtis, įdomus susitikimas. Jaunimas, tie, kurie sekat ir vadimas Ziza,
prisijunkit, nepraleiskit šitos konferencijos, tikrai bus didžiulis inside, didžiuliai nauji suvokimai ir mes visi būsim dėkingi, kad atvykom, kad susipažinom ir kad tęsim savo kelią saviugdos kelyje. Nu, aš taip manau. Taip, visiškai aš tau pritariu. Tai ačiū tau, Nijolė, sakau už tavo laiką, ačiū visiems, kurie mus stebėjo ir pasimatom konferencijoje 27 dieną Kaune. Iki. Iki pasimatymo 27 dieną Kaune. Ačiū, Ainarai, už laiką. Iki.